dieną vakar, kuo antradienis, da vieną dieną ofise, da vieną dieną fūroj, darbė, kabinoj, būduoj, da kažkaip čia, kaip čia pavadins, taip nepagadins mus jau. Pasikruoviau viską, už lango tamsu, bet valandų labai nėra. Daug, dabar tik 5. Kas čia taip drebė, aš nesmūrėjau. Man nedrebės, paskui man čia vis video. Valandų nėra daug, 5 tik tais. Šios dienos plans ganėtinai paprastas, kaip ir pastaruosius 2 mėnesius. Nežinau, kas šį taip dreb keistai. Nedreb, gerai ir. Ką tik pasiėmiau fotiką, pasižiūrėjau, ką nufilmavom, ką tik nedreb. Liktais nedreb. Nes aš matau, kaip fotiks ir padėtant, taip milimetrą kokį jūt, bet tikiuos ant kompo įkėlus nebus kažkokiu tai. Nesąmonė. Tai va, šios dienos plans ganėtinai labai paprastas, kaip visą laiką. Pasikruoju čia pas save ūkį, kur yra La Casa de Papel, negali filmuoti. Kaip gali filmuoti, bet eisiu aš ten pasislėpdams filmuoti, žaisti, tas kelias palicką pasikrauti. Tai važiuojam į Göteborgą, Göteborgė 3 vietos, ir tada važiuosim pas tą ūkininką, kur dariau video su dronu, kur skraidžiau apie malūnus, ten pas tą ūkininką važiuosim. Bet aišku, nuvažiuos šiandien ten bus tamsu, rytoj anksti atsikėlų, pasikraunu, išvažiuoju ten bus tamsu. Tai. Bet prieš 2 savaitės ten buvo iki kelių sniego buvo, tai per tos laukus buvo nemaloniai ir įvažiuoti, ir išvažiuoti. Tai tikiuos šią naktį nesnigs. Laukia plus 2, vėl vės tors, šal pradės. Tai. Bus matyti. Matė turbūt paskutiniam video pats negali radiatoriaus dažymą. Tikiuos patiko. Taip galvoju, nudažysiu, nufilmuosiu. Tai gerai bus. Vis kažkoks tai paįvairinimus, pačiam paįvairinimus jums. O rytoj, kai pasikrausiu pas ūkininką bulves, į Helsingborgą. Į Helsingborgą išsikrauti, tada bus matyti. Ir šį savaitę tokia. Ir bus jas. Šeštainį tik laisvą turi. Rimtai. Turiu naujienų. Greit neįsiplėsiu vėl 10 minučių, kaip prieš kelis video. Tai naujienos ir tokios, kad kalbėjau su šefu. Tai tą trailerį. Žad parduoti, atsakyti to reisiu. Nes nėra vairuotojų vienu žodžiu, tą ramparą. Tai, sakau, ir vien žmogus, kuris, sakau, netur patirties, sakau, ir dirbęs tokį darbą su pristatymai, su C kategorija, bet patirties daržovių krovime ir trailerio vairavime netur. Bet, sakau, aš jį galiu pamokinti savaitę. Tai sutariam taip, kad okei, duos tam žmogui šansą, galimybę. Sako, jeigu jis prilips, padirbs, galės dirbti, sako, bus ano reisas. Jeigu ne, sako, tada, sako, jau to reiso atsisakysim. Tai va. Gal kompanijai Hebrytėje atsiras dar viens lietuvis, rim žmogus, kuris nešnek šūdų, nešnek nesąmonį. Ir rimtai masto apie gyvenimą ir apie ateitį, apie savo šeimą. O tokių retą. Aš bet jau aplinkui neturiu. Tai todėl esu ne vienam video minėjęs, kartais jautės vienišus. Draugų prasme. Tai va. O dabar ką? Važiuojam į Göteborgą. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little, and we keep track of time, being so serious idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wait.
happy, I'm not gonna wait. No, no, not yet. Ooh, oh, no, not yet. Ooh, oh, no, no, not yet. Ooh, oh, I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how you know that I'll be there when it feels like I'm lying every time someone asks how it goes and I save the details. Kaip matėt, atvažiuoju, iš tikrųjų paskambino draugus, buvęs kolega, tiek užsikalbėjom apie remontus, ant irgi ten remontus, tai tokius tie nokius daro aš irgi. Tai pravažiau net įvažiavimą. Tai iš tikrųjų pirmai vietai, visą priekabą. Mašinai dabar liko porą vietų. Atvažiuodams valgiau languotus sausainius. Languoti sausainiai čia ir vafliai. Žino tokit. Tai tiek vis prisitrupinau, atrodo, kad kirpykloj būčiau buvęs. Po kojom visur, pažiūrėkit, kas dedas. Eina savo. Kiaušinių lūkštai. Kiaušinius valgiau, nu vienu žodžiu. Einu duris vis daryti. Biš prasipučiau. Reik. Sudaryti duris. Be 5 minutės per traukelę. Ir važiuosim toliau. Pusė 8. Tai galvoju, jeigu viskas gerai, iki pusė 9. Čia ir kranai. Prieki priekabos gali nuleist pakelt. Ir priekabos gali nuleist pakelt. Čia prie tos rampos maksimaliai nuleido. Nes žema rampa. Jeigu nenuleisi, nežinau, o čia visi taip sako, vairuotojai, furistai, kad lempos prikips prie rampos, bet aš taip sakau. Mašina va tuščia, pasikrauju 30 tuščių palečių, nes tiems ūkininkams patink, ten jiems reik, kad tu atvežtum palečių. A uždarysiu vieną ranką, kai... Žiūrėk, matai, o čia skaitas jau atidirbęs. Nes kamera ne ant galvos yra, kamera rankai laikau. Nes ant galvos tą kamerą nėra prožektoriaus. Vėl nėra prožektoriaus, problematiškai biški ir. Nežinau, einu da užkasiu kažką. Varom pas dvi vietas da įsimesti. O mašiną važiuoju, o, varom. Nu ką, ein dienai pabaiga. Išsimečiau paskutiniai vietai. Ką tik kur matė, ten buvo prieš paskutinę. Staigi atlikiau čia, da išsimečiau šildaus valgyti. Po 8.25, pavalgys vis pus 9 bus. Tada man iki to ūkininko. Jeigu nebloks kelis, 1:55. Per sniegą nuvariau prieš 2 savaitės per 1:55. Paslidinėdams. Taks. Pilnas kišenės, mato daiktų. Ein šaibam. Reik žiūrėti, taupyti pinigus įrangai, nes kameros senos, GoPro 5, o pagrindinė kamera irgi seno modelį, bet pagrindinė dar 100 metų. Man patinka objektyvus, kad platus, bet GoPro tai... Bet nežinau, be pirkčiau GoPro, gal kažkokį kitą atsėti. Bus matyti ateityje. Pasišildžiau sveikuoliško maisto, bet žinot mane, man gerai bus. A kam nepatink? Oi, nevalg. Sušilau. Pradėjau nešiuoti tos drabužius, nes galvoju, anie darbinė jį. Nes kartais man taip ir, šitos drabužius nenešiuojau, saugiau. Su pasdidžiavimu, važiuodavau parduotuvę, dar kažkur, bet dabar kažkaip. Kas ten sakėt, mačiau komentars, tai gali Norbergą grįžti, ne. Spjauti į šulinį negali niekad, bet tokių minčių nėra tikrai. Jeigu ir keiščiau darbą, tai tas pats kaip skirybos. Jeigu išsiskyriai, tas pats kaip šniūra nukirpai. Susitaikiai, grįžai kažkur. Suriši tą šniūrą, bet nebepadarysi, ką būtų vientis. Bus tas toks mazgiuks mažas. Tai aš taip skaitau.
Uo. Paskutiniam, dabar ką tik įkėliau video su vetravykais ir atsiminiau servietką spiritovoje. Tai va, Russian Schweppes. Gal laivą galėtų padaryti čia vakar, nežinau, bet bus ganėtinai pus 11. Šiandien anksti atskėliau, nes vaikų nevedžiau į darželį. Donatė dirba. Tai mes Dominikui sloga. Tai nežinau, į naktį tokia nerami buvo, nerami naktis buvo, tai tingo. Daplius reikia visas naujienas paskaityti, viską. O, atsiprašau. Bus matyti. Pusiauka ne, aš nieko nesąmonės. Tai ką, važiuojam pas ūkininką, tenais da ką, ką nors pablevizgosim biškį, ir visio. Ar rytoj nauja diena? Ar rytoj naujas video bus? Keturačių įskaita. Laisvydas Kancius vakar patikė sensaciją laimėdamas greičių ruožą. Ir šiandien jis vis dar išlieka lyderius. Matyt, kad dirbau visą kelią. Pražėjau Dakarą, nes Dakarą dabar rūt per Baltijos, ne po pusantras adynas. Tai šaunuoliai. Bet tiek aš pusę te žiūriu, nes mano Dakars baigas ties lengvikiam. Jau tie bagiai, nieko gera, sunkvežimai iš vis nelabai. Nelabai įdomu. Pasižiūri maždaug kas pirmauni viskas, bet labiausiai įduomint motociklai, keturačiai į mašiną. Tai va, atvažiau. Pradėjo šalti ten gal, plus vienas, nulis. Kelius jau barsti druską, bet nėra sniego. Tokia linoja. Bus matyti, kaip čia ryte atskils bus. Kažį po 10:10, pauzį jau pradėjau. Tai po 7:10 kaip ir oficialiai galiu pradėti darbą. Bet esu persistumęs mašiną prie garažo vartų tokių. Su ūkininku susiskambinau. Tai 7 ryto pradėsim krautis. Tai kol pasikrausiu mašiną, įsijus tą pauzę. 10 minučių, ne 2 valandas. Tai va. Tokia ta diena šiandien buvo. Reiks eiti pas nykštukų. Pasikloti lovą. Pabaigdžiai Dakarą. Kažia dalyk kokį 20 minučių ir eit mėgoti. Šiam kartui tiek. Susitiksim sekančiam video. Sekantis video bus, kaip grįžtų namo. Ačiū, kas esat. Neužmirškit paprenumeruoti kanalo ir ate, chebrytai.